Alytaus gidui 7. Aš, Algirdas Gaudauskas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus, sąžiningai atlikti visas savivaldybės tarybos narių pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių gyventojų teises ir viešuosius interesus. Taip pat ir man Dievas. Šios regalijos skirtos jums. Įteikti regalijas kviečiu vyriausią amžiumi Alytaus rajono savivaldybės tarybos narę Moniką Ražanauskinę. Regalijas puošia ažūriniai ornamentai. Grandinė iš 5 eilių paauksuotų grandelių, kurios jungiamos tarpinėmis paauksuotomis detalėmis. Vyšnios spalvos emale dengti centrai, puošti lelijų lapelių ornamentais. Regalijos centre Alytaus rajono herbas ir užrašas meras. Gerbiamieji tarybos nariai, mėly svečiai, brangus Alytaus rajono gyventojai. Atverčiame naują Alytaus rajono istorijos, kurios kūrėjai esame visi puslapį. Antikos laikais tokia proga, kaip šiandien, turbūt būtų kalbama trumpai. Vox populi, vox dei. Tai reiškia liaudės valia, aukščiausiojo valia. Laimėti rinkimai merų nesuteikia ramaus gyvenimo. Kiekvienas žmogus yra gerbtinas ne dėl valdžios ar užimamos vietos, bet dėl sąžiningai ir gerai atliekamo darbo. Darysiu viską, kad žmonės jaustų kompetentingą, ryštingą, gerai koordinuotą savivaldybės tarybos bei administracijos darbą. Esame laukiami, esate laukiami, ištikus bėdai, bet nepamirškite sukti ir pasidalinti džiaugsmais. Todėl šiandien sakau, eikite su manim, dirbkime kartu, pateisinkime rajono žmonių viltis ir lūkesčius. Ištiesėkime duotus pažadus. Aš būsiu visų Alytaus rajono žmonių meru. Te padeda mums Dievas. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.